pats savo herojus. Labas rytas, Žinių radijas jūs pasitinka ir prie pulto yra Rasa Mončinskaitė ir Alanas Zeranovas, sveikos gyvensinos treneriai. Labas rytas. Labas, Rasa. Na kągi, su jumis praeituose laiduose esame kalbėję ir apie mytybą prieš, per ir po sporto. Mes kalbėjome apie tai, kaip pradėti sveikiau maitintis, kokius pirmosius žingsnius žengti. Mes kalbėjome ir apie angliavandenių, baltymų, sąsajas ir panašiai, jau truputėlį gilesnės temos. O šiandien tokia lengva tema susijusi, tačiau mes apie tai nekalbėjom. Tai yra mytybos klaidos arba tiesiog klaidos arba kažkokie mitai, kuriuos mes jūs tiesiog su faktais įvardinsim ir pabandykite pastikrinti, ar gyvenime jūs su to susidurite. Taip, kelios klaidos. Pirmiausia, įsitikinimas, kad yra vienintelis ir nepakeičiamas mytybos būdas tinkantis visiems yra neteisingas. Ir tai, kad tuo mytybos būdu vadovausiesi visą gyvenimą, irgi nėra iki galo tikslu. Nes keičiasi pats žmogus, keičiasi jo gyvenimo ritmas, būdas, fizinis aktyvumas ir taip toliau. Tai pasirinkti mytybos būdą reikia individualiai be abejo, ne būtinai tai, kas yra ant bangos, o ir kintant gyvenimui eigoje irgi reikėtų pakeisti tą maitinimosi būdą. Įdomus dar faktas. Žmonės galvoja, kad kas yra organiška ir ekologiška, kad yra lygus sveikatai, nebūtinai, bet taip gali būti, svarbu yra ką daryti skaityti etiketes. Etiketės įslypi visa išmintis ir galite sužinoti, ką jūs iš tiesų dedatės į burną. Jeigu juose viską parašo dar. Ja, nu, reikia tikėtis, kad viską parašo. Alana, kaip manai, kokios dar klaidos, kurias darom kasdien? Dar yra toks labai įdomus faktas, kad brangus klausytojai, nedarykite savo mytybos raciono, nekurkite jo, neprašykite jo ir nesutikite su tokiu, kuriame vyrauja produktai, kurių jūs nemėgstate. Tai automatiškai yra laiko klausimas. Jūsų mytybos racionas turi būti sudarytas tik tai iš jums patinkančių produktų. Priešingų atveju įvykus stresinė situacija, apie kurias mes jau kalbėjom irgi savo laidose ne vieną kartą, tiesiog stresinė gyvenimo situacija, jinai gali labai lengvai pakeisti ir jūs galite grįžti prie senų mytybos įpročių. Ir žmonės aplinkui matys ir galvos, kad jūs visą tą laiką tiesiog imitavote sveiką mytybą. Taip, taip pat klaida yra valgyti apdorotą maistą arba pusfabrikačius. Atrodo greitas gyvenimo tempas ir greitai pasisotinsiu. Anaiptol tas maistas nėra nei sotus, nei būtinai tinkamas mūsų organizmui, nes kalorijos nėra lygios kalorijom. Galima skaičiuoti kalorijos, bet svarbu žinoti, iš ko jas gauname. Taip. Ir kokybė yra svarbiau gerokai negu kad kokybė. Kiekybė yra mažiau tiksliau svarbi negu kad kokybė. Kartai žmonės vengia riebalų. Pastebėjai, vat, jeigu nenori būti riebus, pavadinkim, nevalgysiu riebiai. Žmogų būtini riebalai. Taip. Ir iš tiesų, gerai riebalai, galima juos rasti riešutuose, alyvuogių aliejuje, avokaduose tuose pačiuose. Tai tikrai ne visus riebalus reikėtų išbraukti iš savo mitybos raciono. Dar vienas įdomus faktas, ir jūs apie jį jau girdėjote šimtus kartų. Brangiai klausytojai, niekada nesėskite ant griežtų dietų. Taip. Tai yra labai svarbu. Tai jūs nualins, tai jums emocinė įtaka padarys. Jūs turite vadovautis tik tai sukurtais, profesionalų, pabendravę gyvai ir su jums patinkančiais produktais, kaip ir tai minėjau. Bet esmė, kad griežtos dietos ir tos, kurios yra skelbiamos viešai visur ir jūs galvojate, kad jums jos yra priimtinos, tai yra ne visada tiesa. Dar apie alkį. Nagi. Kelios klaidos. Kai žmonės valgo išalkę kaip vilkai, kaip sėda valgyti, nes tuomet yra dėlį tikimybė prisivalgyti per daug ir kai nepakyla nuo stalo, kol nepajaučia sotumo jausmo. Čia tai iš tiesų, įdomus, labai, taip, labai dažnai pasitakys. Japonijoje žmonės kyla nuo stalo, dar šiek tiek jausdamies alkani, nes tas iš tiesų sotumo jausmas ateina po kurio laiko. Ypatingai klaida yra greitai valgyti, ką dažnas iš mūsų daro dėl gyvenimo tempo, tai greitai daug pavalgius, tas sotumo jausmas gali ateiti pavėluoti ir na, jau būsim persivalgę. Dar vienas įdomus dalykas, tai yra poro faktų. Taip. Žiūrėkite, mėly klausytojai, 20 mūsų procentų suvalgyto maisto yra suvalgoma vairuojant arba sėdint automobilį. Ar jūs galite įsivaizduoti? Pagalvokite, ar jums tikrai taip nėra. Ir jeigu taip yra, susimastykite, nes tokiu būdu dažniausiai yra valgoma bet kas ir bet kaip. Ir kitas dalykas yra tai, jog valgydami, stovėdami, valgantys žmonės stovėdami, jie suvartoja daugiau kalorijų. Dar vienas įdomus statistinis dalykas. Reiškia, kai tu stovi ir valgai, tu tikriausiai suvalgysi daugiau, negu kad tu sėdėdamas tai valgysi.
Taip, na ir pabaigai, pagalvokime galbūt labiau apie, ne apie tai, ko atsisakome, bet apie tai, ką dedame į save ir ką pasirinkame valgyti. Ir kaip Alana sakė, svarbu yra na, pasirinkti tuos produktus, kurie iš tiesų jums teikia džiaugsmą ir laimę ir negalvoti apie tai, ko jūs atsisakote ir rinktis tokį mitybos būdą, kuris jums leidžia džiaugtis jūsų mėgstamais produktais. Aš dar norėčiau nuraminti šiek tiek klausytojus. Taip. Brangus klausytojai, žinokit, yra ir galima kartais sau susikurti tas vadinamas cheat day, ane? Apie Taip. Kaip mes labai dažnai mėgstame vadinti, tai yra dienas, kuomet jūs galite pavalgyti kažką tai jums patinkančio ir panašiai. Bet tai turėtų sudaryti apie 15% jūsų raciono, apie 85% turėtų būti tas vis dėlto subalansuotas maistas ir tas maistas, kuris yra einant rezultato link. Kai mes kalbam apie tikslo siekimą, apie svorio mažinimą ir panašiai, jeigu mes kalbam apie kažkokį jau palaikymo stadiją, tai galėtų procentaliai būti maždaug 25-75%. Tai va toks dar įdomus dalykas, žodžiu, kartą per savaitę, vieną dieną. Galima. Arba per visą savaitę, kasdieną, bet po tokį mažytę kropelytę, jūs galite nuodėmės. Kažkur tai nuodėmės. Pavadinkime ją, tai iš tiesų geras naujienas. Jo. Tai gyveni ir mokais iš klaidų, tai svarbiausia iš jų galima jas daryti, bet svarbiausia iš jų pasimokti, ar ne, kad ir iš mitybos klaidų. Jūs klausėtės rubrikos Pats savo herojus, visas mūsų laidas galite rasti Žinių radijo tinklalapyje žiniuradijas.lt ir My Hero bloge. Iki. Rūpinkite savimi, iki. Jūs klausotės Žinių radijo.